yra vasario 25-oji, už lango graži saulėta diena. Tokia diena tiesiog sukurta kelionėms. Mes vykstame į Rygą ir ketiname apsilankyti Latvijos gamtos muziejuje, kur galėsime iš arčiau susipažinti su Baltijos regiono gyvūnija, augalija ir žemės paslaptimis. Neabejojame, kad tai bus diena, kupina įspūdžių ir naujų žinių. Tad keliaukime, pamatykime ir pažinkime. Taigi šiandien yra puiki diena, praktiškai žiemos pabaigos diena, nes vasario mėnuo eina į pabaigą ir jau kitą savaitę bus kovas, oficialiai pavasaris. Šiandien lankomės Rygoje ir ketiname aplankyti Latvijos nacionalinį gamtos muziejų, tai vienas didžiausių kompleksinių muziejų Baltijos šalyse. Muziejus buvo įkurtas 1845 metais, kai čia buvo įsteigta gamtininkų asociacija. Tai yra kompleksinis muziejus su daug įvairių ekspozicijų per keletą pastato aukštų. Yra itin interaktyvios ekspozicijos ir taip pat daug gausios įvairios informacijos. Apžiūrėsime, aplankysime, papasakosime. Kaip jau minėjome, muziejus pradėjo veiklą 1845 metais, kai Rygos vokiečių inteligentija įsteigė draugiją su muziejumi ir biblioteka. Šiandien čia saugoma daugiau negu 200 tūkstančių Latvijos ir pasaulio gamtos objektų, kurie nuolat pildomi. Ir tai, žinoma, yra daugiadisciplininis gamtos mokslo muziejus, skirtas kolekcijų tyrimams, saugojimui, ir žinoma populiarinimui. Pirmajame aukšte yra muziejaus paleontologijos ir geologijos ekspozicijos. Jos pristato senovės gyvybės formas, įvairias fosilijas ir žemės geologinę istoriją per įvairias interaktyvias parodas. Taip pat jos apima tiek Latvijos, tiek pasaulio radinius, žinoma, akcentuojant Devono periodo žuvis ir Baltijos regiono uolienas. Paleontologijos kolekcijoje saugomos senovinių gyvūnų ir augalų fosilijos iš Latvijos ir aplinkinių teritorijų. Ekspozicija praturtinta interaktyviais elementais, pavyzdžiui, tokiais kaip žemės drebėjimo simuliacija ir fosilijų tyrimo priemonės. Geologijos kolekcija apima daugiau nei 43 tūkstančius eksponatų, mineralus, uolienas, fosilijas, kaupiamas nuo muziejaus įkūrimo. Ypač išsiskiria plati Latvijos nuosėdinių uolienų kolekcija, unikalios Kaukazo ir Kolos pusiasalio uolienų bei mineralų kolekcijos. Muziejaus zoologijos kolekcija yra viena įvairiausių muziejuje ir apima beveik visas stuburinių bei bestuburių sistematinės grupės, iš viso daugiau negu 30 tūkstančių vienetų. Ir ji demonstruoja tiek Latvijos, tiek pasaulio gyvūnų įvairovę per iškamšų, kaulų ir kriauklių eksponatus. Kolekcija, žinoma, nuolat pildoma gyvūnais, žuvusiais eismo įvykiuose, legaliai sumedžiotais ar tiesiog dovanotais medžioklės trofėjais. Kaip matome, itin gausi paukščių kolekcija, tai išties išskirtinės muziejaus zoologinės
kolekcijos segmentas, kuriame saugomos beveik visos Latvijoje natūraliai aptinkamos paukščių rūšis. Kolekcija atskleidžia Latvijos ornitofaunos įvairovę, nuo įprastų miškų ir pievų gyventojų iki retų ir unikalių atstovų. Na ir šie taksidermizuoti paukščiai leidžia lankytojams iš arti susipažinti su jų anatominėmis ypatybėmis, spalvų variacijomis ir dydžio skirtumais, kurie kitu atveju dažnai lieka nepastebėti natūralioje aplinkoje. Taip pat gausi stambiųjų žinduolių ekspozicija, tai yra viena iš svarbiausių nuolatinių muziejaus zoologijos ekspozicijų. Ji pristato daugumą Latvijoje natūraliai aptinkamų žinduolių, suteikdama lankytojams taip pat išsamų vaizdą apie regiono faunos įvairovę ir jų biologiją. Čia eksponuojami žinduolių pavyzdžiai, atstovaujantis 49 rūšims, nuo mažų smulkiųjų graužikų iki stambiausių laukinių gyvūnų. Tarp jų, pavyzdžiui, galima išvysti elnę, tai yra didžiausia Latvijos žinduolė. Reikia pasakyti, kad tai yra naujai renovuota paroda. Ji leidžia palyginti rudens ir žiemos kailio atspalvius, pavyzdžiui, kelių rūšių, miško kiškio, vilko, šerno. O papildomos interaktyvios dalys, tai įvairūs žaidimai bei klausimų atsakymų stotelės, padeda lankytojams atpažinti gyvūnų pėdsakus, ženklus ir žinoma garsus. Ir tai ne tik moksliškai įdomi, bet ir vizualiai patraukli paroda, kuri supažindina su Latvijos laukinės gamtos įvairovę ir skatina gilinti pažinimą apie žinduolių ekologiją ir žinoma jų apsaugą. Įdomi ekspozicijos dalis taip pat yra pasaulio gyvūnai, tai tarptautinė zoologinė dalis, kurioje įtraukti tiek stambus, tiek mažesni žinduoliai iš įvairių biogeografinių zonų – Afrikos, Azijos, Pietų Amerikos ir kitų regionų. Ir šioje parodoje taip pat galima pamatyti taksidermizuotus egzotinius žinduolius, kurių žinoma Latvijoje nėra. Tai neabejotinai papildo supratimą apie pasaulio gyvūnų įvairovę. Pavyzdžiui, galime pamatyti afrikinę žirafą, tigrą, liūtus, smulkius Pietų Amerikos graužikus ar kitas mūsų regionų neįprastas ir neaptinkamas gyvūnų rūšis. Ir ši ekspozicija struktūruota taip, kad lankytojas gali stebėti gyvūnų adaptacijas prie skirtingų klimatinių ir ekologinių sąlygų, pavyzdžiui, nuo dykumų ir savanų iki tropinių miškų ir kalnų zonų. Tokiu būdu lyg kelionė per žemynus. Ir paroda atskleidžia žinduolių gyvenimo būdo, dydžio ir mitybos įvairovę už Latvijos ribų. Žinoma, taip pat įdomi jūros gyvūnų ekspozicija, tai taip pat teminė paroda, kurią muziejus kūrė kaip nuolatinė gamtos istorijos dalį, skirta jūros ir pajūrio biologijai, ypač Baltijos jūros kontekste. Ir ši ekspozicija suskirstyta į skirtingas klimatinės zonas nuo Arkties ir Šiaurės jūrų iki tropinių ir pietų pusrutulio regionų.
Nemažiau įdomi ir entomologinė ekspozicija. Tai yra viena iš ryškiausių nuolatinių gamtos istorijos parodų, skirta vabzdžių ir kitų nariuotakojų pasauliui. Ji taip ir vadinasi Pasaulio vabzdžiai. Ekspozicija apima keletą erdvių, kuriuose lankytojai taip pat gali susipažinti su vabzdžių biologija, anatomija, gyvenimo ciklais ir žinoma jų ekologiniu vaidmeniu gamtoje. Taip pat ekspozicija eksponuojama daugiau nei 1500 skirtingų vabzdžių rūšių, daugiausia iš Latvijos ir kitų regionų. Na ir lankytojai gali matyti tiek dažniausiai sutinkamus kiemo ir miško vabzdžius, tiek itin įdomias ir netgi retas rūšis. Na, taip pat svarbi ir ekspozicija Cilveks un Vide, sakytume, žmogus ir aplinka lietuviškai. Tai yra viena iš muziejaus nuolatinių taip pat erdvių, kuri interaktyviai aptaria ekologijos ir žmogaus gamtos sąsajas. Na ir šios parodos tikslas yra paaiškinti pagrindinius ekologinius procesus ir žmogaus veiklos poveikį aplinkai. Ekspozicija žinoma sukurta taip, kad įtraukta patirtis skatintų apmąstymą apie tvarumą, aplinkos apsaugą ir žmogaus vaidmenį gamtiniuose procesuose, o ne vien tik stebėjimai šalies. Na ir tokiu būdu paroda veikia kaip tikrai puikiai edukacinė erdvė, kurioje lankytojai ne tik gauna žinių, bet ir atlieka užduotis bei geriau įžvelgia priežasties pasekmės ryšius, svarbius 21 amžiaus ekologiniam sąmoningumui. Apžiūrime dar vieną itin įdomią ekspoziciją, tai ekspozicija Skeletariais. Tai yra nauja nuolatinė ekspozicija, skirta stuburinių gyvūnų, skeletams ir osteologiniams pavyzdžiams. Ši ekspozicija buvo atidaryta 2025 m. gruodžio 11 d. muziejaus 180-mečio proga. Ir pirmą kartą muziejaus istorijoje išskiria kaukolių ir kaulų pasaulį kaip atskirą temą lankytojams. Na ir paskutinė ekspozicija, kurią apžiūrime, tai botanikos ekspozicija Latvijos augalai ir grybai. Tai yra nuolatinė ekspozicija skirta Latvijos augalijos ir mikologijos įvairoviai nuo žolių ir samanų iki grybų ir kerpių. Ji pristato vietinės floros biologinę įvairovę ir žinoma ekologinį vaidmenį. Na ir taip lankytojai vėlgi gali iš arčiau susipažinti su regiono augalų pasauliu. Ekspozicijoje eksponuojami augalų herbariumai, džiovinti ir išsaugoti augalų pavyzdžiai, kurie reprezentuoja įvairias gamtinės buveines Latvijoje. Be vien statinių pavyzdžių, ekspozicija yra tinkamai susieta ir su įvairiomis edukacinėmis veiklomis, pavyzdžiui, seminarais, žaidimais, interaktyviomis veiklomis. Nors apsilankymas buvo trumpas, jis išties turiningas. Čia gausu objektų, kuriuos galima apžiūrėti, tyrinėti ir pažinti net keletą dienų, nes per vieną vizitą aprėpti visko tiesiog neįmanoma.
Gamta miesto širdyje. Atvyk ir susipažink. Taip į svečius kviečia Latvijos gamtos muziejus. Ir ne veltui. Ši vieta tarsi gamtos oazė, įsikūrusi pačiame civilizacijos centre, būtent Latvijos sostinės Rygos širdyje. Iki kitų puikių kelionių.